Išgraužta čia duobė yra. Buvo susikūręs va tokį va kokoną aplinkui iš pjuvenų ir seilių tikriausiai. Va toks va padaras. Čia va galva jo. Čia uodega. Jisai ėda medieną, čia buvo jo namas. Dar bando kažką jisai užkandžiauti. Šita lenta buvo girdyta chemija, žalia lenta. Bet vabalas vabalui patiko matyti.